sąrašus. Vieną kartą paspaudus pradėjo vykdomas sąrašų generavimas dabar. Taigi, 15 minučių. Sąrašus, vienas pasidėstas performansas. Jie dirba šioje srityje, yra administruoja sistemą pakankamai ilgą laiką. Tai visi tame sąraše yra sustatyti atsitiktinės atrankos būdu į eilę. Nuo pirmo iki 39 800, pasakys gal tai tikslus skaičius. Ir pagal tai kiekvienas nuo pirmo žemyn leidžiamės, jeigu randam vietą, kada jau užtenkamų, tada baigiam šaukimą arba padarom tik tai tokią apskaitą. Sąrašai buvo sudaromi jau turint iš ankstinius duomenis, gautus iš pagrindinių valstybės registrų ir kitų informacinių sistemų. Tai yra gyventojų registrų duomenis, studentų, moksleivių registrų duomenis, neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybos, neveiksnių asmenų registrų.